Pirmą kartą Renata Jurkutė dėl erotinių nuotraukų suklupo mūsų projekte, kai pasidavė Tomo Kaunecko provokacijai. Tuomet merginos jos neišbalsavo. Jau kitą dieną į redakciją nežinomas asmuo atsiuntė laišką su erotinėmis Renatos nuotraukomis ir retoriniu klausimu. Ar jūs norite tokios mis Lietuva? Aš nenoriu visiškai, tarkim, kad čia žmonės žiūrėtų ir kažkas kažkaip kažką vertintų ir tai veiktų, galbūt netgi tuos, kurie spręstant, tarkim, arba mano apsisprendimą veiktų, kad man toliau čia aiškintis dėl to nuotraukų ar nesiaiškinti. Čia yra visiškai nesusiję, galbūt netgi su konkursu, nes yra asmeninės mano nuotraukos. Renata mums papasakojo, kad tas nuotraukas gali turėti tik ji ir fotografas. Susitarimas tarp jų neva buvo tik žodinis. Tačiau dar prieš patenkant į projektą, mergina pamatė savo aktų nuotraukas fotografo internetinėje svetainėje ir kreipėsi į policiją. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Tu prasme, nesmagu man tai yra, nes būtent iš policijos, kai sužinau pirmą kartą, kad kažkas yra nepatenkintas tuo, kad fotografavosi pas mane. Bet tai ką dabar nori bylinėtis, aš pažiūrėjau visiškai nenoriu. Nėra mano tikslas iš jis pinigų prisiteis, aš norėjau, kad visai tas nuotraukos turėtų savo ramiai, aš savo ramiai. Aš turiu tokį lengvą įtarimą, kad jinai turi gana pavydų vaikiną, kuris ten tai visą tai ir daro. Arba kokį nors, tarkim, gerbėja kokį nors pavydų. Marius iki šiol nelabai supranta, kodėl iš pradžių nuotraukomis ir fotosesijos sąlygomis patenkinta Jurkutė dabar jį kaltina. Yra du būdai. Vienas, kai nemokamai fotografuoju, tai noriu, kad jas galėčiau reklamuoti savo portfolio. Kitas būdas, tai kai merginos sumoka už fotosesiją, mane pasamdo kaip fotografą. Ir tada galiu ir atiduoti kompaktinį diską ir niekam nerodyti. Ir aš net negalėčiau apie jį kaip apie fotografą kažką blogo pasakyti. Man tas nuotraukas yra, tarkim, ką jis nufotografavo. Pačiai gražios yra, tik tai niekas neturėsiu suplatinti, nes yra čia mano asmeninis. Pati Renata yra po fotosesijos atėjus pas mane ir... Taip sakant, dabar bijau neteisingai prisiminti, bet suturėjom 9 buteliukų su drauge, tai buvo biškai netikėta, aišku, pasiimti nuotraukų. Mūsų paprašytas prisiminti visą istoriją, Marius atkapstė ir pirmąjį Renatos laišką, kuriame mergina prašo nufotografuoti ją už dyką. Ji nenorėtų erotinių nuotraukų tik su rūbais. Taip pat ji sutiktų, kad nuotraukos būtų visur viešinamos. Kas kaltas dėl šio skandalo, šiuo metu aiškinasi policija. Projekto organizatoriai atsižvelgė į Renatos prašymą ir sutiko išleisti ją iš projekto. Tai ką, viskas funkcionuoja gerai, viskas atvarkoja. Tokios graudžios čia dabar turėtų būti. Taigi linksmai viskas tvarkoja yra, tenai net ir tos karūnas nelabai ten norėjau, aš norėjau pamokų. Pas tave yra nuolat pilna galva idėjų, minčių ir mes tikrai manom, kad tu vis tiek pasieksi to, ko nori gyvenime. Aš dabar... žinau, kad mes už tave. Ir mes sakom ne. Jiems sakom ne, tau sakom. Mes sakom priešiškai, nusistatyti čia priešiškai. Aš manau, kad tu buvai pirma, kuri mus sulipino, kuri mus visą skatino kažką pradėti daryti. Panos nesėdėkit, panos kalbėkit, jis panos pažinkit. Mes čia atvaro, mes esame prapolusios. Tikrai, Renata, man tikrai labai gaila ir skaudu, kad tu išėjai. Jo, čia tikrai. Nieko, dabar dar reikia gražiai ir išeiti, ne kaip kengūrai, ne? Jo. Dabar kaip išmokys knygą. Aš dabar užsidėsiu tai knygą, gerai? Sudėdu knygą, pasiemu štangą. Ir užsibėtu. Gyvenkit linksmai, mokykitės iš klaidų savo, kitų žmonių klaidų. Niekados nebijokit klysti, visi žmonės klysta. Niekados nekritikuokit kitų, nes kas neturi nuodėmės, ten, kaip ten sako, Biblijoje, ten laimės kitą akmenis. Ir nevarykit ant tų mergaičių mūsų mis gražuolių. Tai iš tikrųjų, dar iš pavydo ar kitaip, nėra labai, tarkim, atrodo, žmonės ypatingo intelektų, kurie žaidinėja, komentuoja negražiai, nes realiai nėra ne viena iš jų kažkokia tai neverta karūnas. Tai buvo paskutiniai Renatos kaip projekto dalyvės žodžiai ir palinkėjimai. Į antrą šio vakaro užduotį merginos susirinks jau be jos. Projekte Renata Jurkutė pakeis atrankoje į 20-uką patekusi šiaulietė Lina Jurevičiūtė. Sveiki, esu Lina Jurevičiūtė, gimiau ir augau Šiauliuose. Šiuo metu studijuoju Kaune, Kauno technologijos universitete
trečiame kurse vadybą. Jeigu Bradas Pitas atvažiuotų ir tave pakabintų, tu suprastum, kad tai yra vienai nakčiai, ar pasirašytum su atveju seksą? Aš pasirašyčiau su Andžiūrinu pavyzdžiui. Nusifotografuoti su jo labai norėčiau. Jau su nauja dalyve Lina merginos atvyksta į trečiuosius Vilniaus miesto vaikų globos namus. Iš anksto apie šį vizitą gražuolės nieko nežinojo. Posakis grožis išgelbės pasaulį. Mis industrijoje turi labai gilią prasmę. Gražiausia mergina ne tik gauna pripažinimą, užsideda karūną, ji visus metus turės vykdyti grožio ambasadorės, godėjos, pagalbininkės misiją. Supranta. Šiandieną jūs padalinsime į dvi grupės ir lygiai per dvi savaitės jūs turėsite suorganizuoti vaikams, pabrėžiu, nemokamą koncertą su dainininkais, kuriems labiausiai patinka. Taip pat turėsite įsiaiškinti, ko vaikams trūksta šiuose namuose. Galbūt kur nors yra prakiuras stogas ir jiems yra nemalonu gyventi, kapsint lašelėms nuo lubų. Galbūt neveikia skalbimo mašina, gal nerodo televizorius. Visa tai jūs turėsite įsiaiškinti šiandieną, po to savarankiškai imtis veiksmų, kad padėtumėt vaikams išspręsti jų problemas. Supratot? Viskas aišku? Pirmin, pradedam darbą. Jūs, merginos, esate Vilniaus trečiuosiuose vaikų globos namuose. Aš esu šių namų direktorė, mano vardas Elvyra. Su jumis atėjo į susitikimą mūsų vaikai. Šiaip šiuose namuose gyvena 75 vaikai įvairaus amžiaus, nuo vienerių metukų iki 19 metų. Į susitikimą su gražuolėmis atėjo ir tie vaikai, kurie turi fizinių sutrikimų arba itin sunkiai bendrauja. Tikėjomės, jog tai nesutrukdys merginom atskleisti savo vidinį grožį ir pademonstruoti bendravimo sugebėjimus. Tačiau dauguma gražuolių, dar tik žengiant pirmus žingsnius vaikų link, sukaustė baimę. Iš tikrųjų, tą pirmą žingsnį sunku žengti, pradedant bendrauti su tais vaikais, nes buvo tokių vaikučių ir neįgalių. Tai vat su tokiais irgi truputėlį yra įtapa bendraujant su tokiais vaikais, nes nežinai, galbūt kaip ką pasakyt, kaip jisai sureaguos. Aišku, kad yra skirtumas dėl to, kad tie vaikai yra labiau bijo visko, jie nepasitikė aplinkai ir kitai žmonės. Projekto dalyvės pirmiausia puola prie pirmoje eilėje sėdinčių mažiausių dalyvių, o prie vyresnių ryštasi prisėsti vos kelios merginos. Ta va, tokie įėjimai ir pirmiausia dėmesio rodymo mažesniem vaikam, tai tikrai pastebėjau, bet galvoju, galbūt dėl to, kad prie mažo vaiko yra kur kas paprasčiau prieiti, nei prie to paauglio. Nes tas paauglys gali ir atkirsti ir kokį tokį žodį, tokį stipresnį, galbūt ir negražų pasakyti. Dar to labiau, kad vat, direktorė prieš tai spėjo, kad čia likė tokie vaikai, kurie nelabai vat, bendrauja. Simona Gužytė, turinti socialinės pedagogės diplomą, ir Martina Andruškaitė, Raudonojo kryžiaus aktyvė savanorė, kažkodėl iniciatyvos į savo rankas neima. Jos, kaip ir kitos projekto dalyvės, nepastebi, jog 11 apsigimimų turinti mergaitė visą laiką sėdi viena. Manau, mūsų grupės darbas šitame vaikų namuose šiuose galėčiau vertinti 7. Mes tiesiog mes nebuvome pačios pasiruošę, nežinojome, kur važiuojam. Galbūt mes kelios mergaitės sakė, va, būčiau paėmus žaislų, būčiau paėmus to. Galbūt ir programą kažkokią būtumėm sugalvoję, žaidimų prisiruošę. Dėl to tas darbas ir buvo toksai. Galbūt, kad nebuvo tos iniciatyvos iš mūsų pusės vertinčiau, tai kad ta vėlgi tą nepatyrimą tiesiog galbūt nauja, nežinai kaip elgtis tokioj situacijai. Galbūt kitom ir nelabai įdomu, nu gal tiesiog atvežė, nu tai reikia, nuėjau, pabuvau ten, tą vaiką pakalbinau. Nu, galbūt vat to, kad ir to noro tokio nebuvo, ir to nuoširdumo gal. Kadangi būsimosios grožio ir gėrio ambasadorės pasimetė ir sutriko, iniciatyvos imasi Audrius Bružas. Jis siūlo visiems susiburti į gerumo ratelį. Atsistokim gal tada į gerumo ratelį ir gal pažaisti tada kokių dar žaidimų prisiminsi.